Džiaugiamės išsiveržę į priekį serijoje. Serija nėra lengva. Ir nors galiu pripažinti, kad nežaidžiam pačio kokybiškiausio krepšinio, bet šitoj fazėje yra svarbiausia, kad iškovom pergalę. Ir išsiveržėm į priekį ir dabar belieka žengti paskutinį žingsnį. Viską galvojame apie sekančias rungtynes, kaip pabaigti seriją. Šitose rungtynėse šiek tiek irgi man net gana keista, kai jau trečias rungtynės, bet mes vis dar jaučiam kažkokį stresą, kažkokią įtampą, kuri mus stabdo. Jau apie tą byloja mūsų klaidos. Kitos jos būna, kaip sakant, varžovų išprovokuotos, bet kitos būna mūsų pačių išprovokuotos klaidos. Ir dar vienos puolimo rungtynės ir džiaugiuosi, kad iškovojom pergalę. Tai dabar esmė atsikratyti streso, taip? Na, mes esam tokia komanda. Mes žaidžiam su mažesniu stresu prieš stipresnę komandą. Mes žaidžiam net su mažesniu stresu išvykoj. O kas turėtų būti namie, kad turėtų užaugti sparnai ir su žiūrovais, su visais eiti agresyviau, nebijoti dėl kiekvieno savo sprendimo. Dabar turbūt po to visose rungtynėse tas jautėsi ir man yra dar tas vis neramu. Bet tikiuosi, kad su kiekvienom rungtynėm mes vis mažiau darysim klaidų ir laimėsim šitą seriją. Toks galima sakyti, dažvu pirmosios serijos rungtynės, šios rezultatai panašūs ir ta visa rungtynė buvo tokia, na, išties labai panaši. Panaši varžovai, mes galiu pripažinti, kad mes kol kas taikomės prie varžovų taktikos. Imkim pirmas rungtynės, antras ypatingai varžovai labiau išnaudoja savo mažą penketą, negu mes savo aukštesnį. Ir nėra mums parankiausias varžovas, bet turim prisitaikyti ir važiuoti ir laimėti rungtynės. Visgi ta aukštaūgiai ūgio persvara po krepšiu vienas iš kertinių faktorių, kodėl tiek šiandien laimėti, tiek ir pirmosiose rungtynėse, nes na, klaidų skaičius išties didelis, bet tie atkovoti kamuoliai suteikia antrą gyvybę. Taip, šiandien mes tą laimėjom ir turbūt laimėjom ryškiausiai per visą seriją. Tas mane džiugina. Šiek tiek pristabdėm jų greitą puolimą. Na, labai apmaudu, kai mes padarom klaidas ir jie po to mūsų klaidų pelno lengvus taškus. Tai šitą dar reikėtų išgyvendinti. Jeigu jiem neduosim gyventi ant tų lengvų taškų, ypatingai ant savo klaidų, tai galim turėti geresnį rezultatą. Kaip Jerry Johnsono situacija prieš rungtynes, na tarsi neaišku, kaip kokios mintys apie būsimą, ar jis galės žaisti. Jam yra nedidelis šlaunies raumens plyšimas ir šitos jis dar negalėjo žaisti. Kitos rungtynės yra su, vadinkim taip, su klaustuku, neaišku, ar jis spės atsistatyti, gal spės, gal ne, bet kažkokių didelių padarinių nejaučia jisai, bet šiandien dar žaisti negalėjo. Ar žais kitose, pasakysim prieš rungtynę. Ne, turbūt labai panašu į pirmą mūsų tarpusavio mačą. Vėl atrodo, mes esam rungtynėse, esam šalia, tai prieki, tai atsiliekam, bet tokiom nežymiom atkarpom. O ketvirto kėlinio galas, vėl mūsų tam tikri sprendimai puolime. Nemesti net metimai, mes praradom turbūt keturis kamuolius iš eilės. Paskutintų momentų, šiaip praradom 13 kamuolių, nėra didelis rezultatas, bet labai jie buvo esminiai ketvirto kėlinio pabaigoj. Ir viskas. Ir tuo pačiu Neptūnas tritaškiais laimėjo rungtynės. Manau, kad gale tie tritaškiai buvo pradžioje labai gerai pataikė, paskui jie sustojo ir gale gerai pataikė. Tada, ką labiausiai reikėjo, tai sveikinam Neptūną su pergale. Ilgą laiką jūsų žaidėjai vertėsi tik su šešiomis klaidomis, bet kiekvienam kėlinyje, na, Taip. jūsų galbūt 15, tas skaičius išaugo, čia galbūt ir tas pats nuovargis darosi. Ne, jokio, užmirškit tokius dalykus, nuovargis. Nėra pas mus jokio nuovargio ir nebus. Ir nesiteisinsime su nuovargiu. Yra, pažiūrėkit, kiek žaidėjų. Ir jie su kokia energija baigė rungtynes. Jie dar galėjo penktą kėlinį žaisti, buvo pasiruošę. Bet tiesiog, nu, priėmėm sprendimus prastus, aš gal prastai derinius nubraižiau ir viskas. Čia teisintis nuovargiu, tegu kiti tą daro. Varnas šioje serijoje išties labai drąsus, anksčiau net tarsi jiems stigdavo tos drąsos, dabar vienas metimas po kito, turbūt tokį ir norite. Taip, džiaugiamės dėl Martyno. Matot, nu, tikrai Arturas nežaidė šitos serijos visiškai ir ne tiek gal žaistų ir daugiau, jeigu puolime
Polimas polimų, jį mes žinom, kaip jį saugoja, bet jam labai sunku šitoj serijoje gynyboje, matom jau akivaizdžiai, ką Neptūnas daro prieš jį, tai tada vėlgi yra galimybė Martynui, bet aš šiandien labai norėčiau pagirti Tomą Galecką, vėl praeitos rungtynės išėjo įmetė tritaškį, du rezultatyvus perdavimus, šiandien buvo per 3 minutės atlikęs 3 rezultatyvius ir 3 perėmė kamuolius, šaunuolis ir manau, kad kitose rungtynėse dar daugiau žais ir labai džiaugiamės dėl jo, nes tikrai sunkiai dirba, kad įsikovoti tas minutės ir to yra vertas. Ar tie rungtynės antradienį, ketvirtosios serijos rungtynės, kokia situacija galbūt kažkas atsiras iš tų traumuotų žaidėjų? Sakom, Sirvydis neblogai atrodo per treniruotės, gal Sirvydį jungsim, bet jau pavėlavom su registracija. Ne, nežinau, kiekvieną dieną laukiu, bet nėra stebimos nugaros, daromi pratimai, bet žaidėjai sako, kad negali, tai aš negaliu jų vers žaisti, bet aš visada tikiu, kad rytoj grįžę, tiksliau šiandieną grįžę, rytoj turim treniruotę vakare ir kad kuris nors pasijungs. Bet tikimybė nėra didelė, tai apie tai nesifokusuojam, fokusuojamės apie tos vyrus, kuriuos turim ir sakau. Atsikvėpti vieną dieną, antrą dieną pasiruošti ir toliau bandom kabintis į tą seriją.